Tai tai karoliukai iš kukuliukai. Stiliukiai esu. O tai, o tas, kas skamba? Jis yra mamas. Būgi bukabukai ir visai nieko. Yra palaksimus. Labai ramiai. Sudėtingiausias momentas yra nuimti karoliuką. Nes kartais būna, kad jis prilimpa, nenusiema, arba jis suskyla nuimant, nes reikia nuimti kiek įmanoma greičiau, nes, kaip sakiau, jis nemėgsta tų temperatūros permainų ir jeigu tik ilgai pabus ne pečiui, jis suskils. Ir tada yra dedamas į ataušinimo tą indelį, kuris yra irgi šiltas ir iš lėto vėlgi ataušto, taip jis tai užsigrūdina tam, kad būtų tvirtas ir nesuskiltų. Pirmasis krūsnelės, 3 ar 4 patiriu aš pati. Bet jos tarnavo, viskas buvo gerai, bet tiesiog, kadangi mes važinėjom po tos festivalius, tai aš nežinau, kaip jos nuo tų temperatūrų skirtumų ir nuo tų pervežimų ištisinių, jos po kelių sezonų tiesiog nusiskildavo. Bet iš tiesų, tai originaliai tos krūsnelės jos buvo netransportuojamas, jos buvo lipdamos ant žemės. Tai dabar aš paprašiau, kad keramikai man padarytų, kurie išmano apie tą molio masę ir tikiuosi, kad pažiūrėsim, tiesiog irgi tai yra eksperimentas, kiek jinai tarnaus ilgai, nes jie padarė jau specialų tokį molio kompoziciją, kad jinai būtų tvirta ir gerai laikytų tą šilumą. Tai yra 2 žmonių darbas. Vienam sunku tai padaryti, nes kažkas turi pūsti dumblės, tam dumblės reikalingos, kad pakelt temperatūrą. Kaip sakiau, reikalinga jinai aukšta, nuo ten 500 iki 900, iki 1000 kartų. Ką tu nori padaryti, tai kažkas turi tą darbą atlikti. Kalbant apie baltišką stiklą, jis pasirodė pas mus 1-ame amžiuje mūsų eros. Be abejo, tai buvo susijęs su romėnišku importu, importu Šomas imperijos ir jos provincijų. Ir buvo visą tą laiką iki jų rašytinių šaltinių, kol 1400-1500 amžiai, mes žinom, kad Vilniuje veikia stiklo manufaktūra, kur vadino stiklinis gaminis. Labai aišku, sudėtinga yra pasakyti, kiek to stiklo buvo vietoje daroma, kaip jis buvo daromas, nes tokių akivaizdžių rodymų irgi neturim, bet sprendžiant iš tos gultos ir kai kurių formų, tai aš galvoju, kad dalis jo buvo gaminama čia vietoje. Aišku, ten kai kurios sudėtingesnės, ten teori ir kažkokios ten taurės, tai tikrai buvo importas, ir tokia pati stiklo masė yra kitokia, visiškai tai čia sudėtingas klausimas ir reiktų padaryt kažkokias cheminės analizės, kad galima įteikti tokį tiksliai kiek, kaip, nuo kada ir kas buvo daroma. Aš darau kopijas. Man įdomu daryti kopijas. Ir kaip tai atrodė, tarkim, visumoj. Čia yra kopija iš Salaspilio kapinyno Latvijos, 10-13 amžiaus. Ir vat forma, spalva ir pats vienys, visa kombinacija, jinai yra padaryta vienas prie vieno, kaip buvo anksčiau. O tų formų yra, kalbant apie karolius, labai įvairių, ką tik tai įmanoma iš to išformuoti, tai taip būtų išgaudo. Pas mus vat, baltų ypatingai garantuoti karolį, nes ten buvo, tarkim, ten saugutėm kažkokiom, tai ornamentuoti
kažkaip tai balta spalva. Tai bet šiaip jie, tie karaliukai, jie buvo visur, skiriasi laikotarpis, tos formos irgi panašios, yra kažkokios tai kažkokie tai tipai, potipiai, bet daugiau mažiau jie yra visur tokie panašios. Na, kai kažkas parodo, yra, nėra sudėtingas. Iš tiesų, bet praeina daug laiko tol, kol gaunasi tai, kas tu nori, kad gautųsi, o ne tai, kas šiaip gaunasi. Jeigu kažkas nori pasidaryti šiuo metu vas karaliuką, tai gali susiekti su mani ir pasidaryti pas mane mano dirbtuvėse. Kol kas mes tokių publiką auditoriją dirbtuvės kutinėtų.